Sveiki. Pamokos tema – po vienu stogu gyvename ne vieni. Pamokos tikslas – savai žodžiais ir pavyzdžiais paaiškinti, kaip reikėtų sugyventi su kaimynais, kurti ir paaiškinti savo gyvenamojo namo taisyklės, gebėti tvardytis, kylančius konfliktus spręsti taikiai, be agresijos, ir smurto. Kiekvienas mes gyvename savo name. Vieni gyvena daugiabučiuose, o čia visur pilna žmonių. Viršuje, apačioje, iš kairės, iš dešinės, visur gyvena kokie nors kaimynai. Kai kurie kitų net nepažįsta, kai kurie labai nuoširdžiai tarpusavyje bendrauja. Tai būna beveik kiekviename name. Kai daug žmonių gyvena po vienu stogu, jie neturi elgtis taip, kaip jiem į galvą šauna. Nes vieni nori ilsėtis, po darbo kitiems reikia padirbėti. Ar tai įmanoma? Kaip tai reikia suderinti? Todėl yra ir namo taisyklės. Pirmoji iš jų – visada galvoti ne vien apie save, bet ir apie kitus. Labai graži mandagumo taisyklė – sveikinti su kaimynais, su jais pasikalbėti. Dažnai daugiabučiame name gyvena ir pagyvenusių vienišų žmonių. Nereikia bijoti jiems padėti, prireikus paklausti, kuo mes galime jais pasirūpinti. Visų namo gyventojų rūpestis yra laiptinės švara ir dalyvavimas talkose. Nuo kada kaimynai tai draugiškai sutarė, tada smagu švęsti ir namo šventę. Pabandyk ir tu sukurti namo taisyklės. Gražiai jas papuošk, na ir pabandyk pakabinti laiptinį. O kaip jūs bendraujate su kaimynu? Sveikinate, pasikalbate, kaip padedate vyresniems? Pagalvokite, ir atsakykite.